Gali būti, na. Žygis, Mauricis, labas, seniai tavęs nematėm, kiek pusantro mėnesio praėjo. Šiais metais pirmą kartą. Taip, taip, pirmą kartą. Sveiki, ačiū visiems už tai, kad remia. Žygi, būk geras tą lopetėlį, man atsuk nuo kameros, kad aš matyčiau save. O, kaip gerai. Va, prašau. Tai va, kur naujus sutikais? Balyje su novaruskiais ir arabais, kurie purškėsi kvepalus iš mėginuko samplo aplinkui visus apipurškė. Mano draugas buvo ir pasakojo pasibaisėjęs tokią istoriją. Ne, ne, Europos Sąjungoje sutikau, bet ne Europoje. Okay. Kas? Čia tokia mislė. Šveicarija arba Norvegija? Šveicarija? Ne, ne, ne. Tai... Palauk, sakai, ne Europoje, bet Europos Sąjungoje. Europos Sąjungoje, bet ne Europoje. Tai palauk, čia yra tos Overseas. Farerų salos, ne? Islandija? O jėtų, ne, Europoje Farerų salos. Ne, ne Europoje, ne, Kanarų salose. Kanarų salos yra... Tenerife. Okay. Europos Sąjungoje priklauso Ispanijai, bet formaliai Afrikoje yra. O eik tu savo. Tai yra ir daugiau tokių salų. Yra Prancūzija turi daug. Taip, o Islandija Europos Sąjunga ar ne? Ne. Gėdo, pripažinė, ne. Ne, Europos Sąjunga. Ir bet Europai turbūt, aš teičiau žinot, šiaip beveik 100% Europai, bet apie Grenlandiją dar ten yra klausimų. Mhm. Čia geras klausimas. Galėtų duoti klausimėlį, kur Grenlandija, kokiam žemynė? Kur randasi? Bet realiai, jau čia ne Europai, tai būtų tokia niekur. Ne. Ne, ne Europai, žemėlapiuose nebūna. Guik gap, žinai kas yra. Nes priklauso Danijai, bet jinai Europos... Danija, Europos Sąjunga. Bet turbūt irgi ne. Grenlandija turi kažkokią autonomiją, turi. Turi. Ir amerikonai jos vos nori nusipirkti, bet Danija sako taip, ne. Taip, bet su tais šalim yra sudėtingi dalykai. O Danijos karalienė aš nuėmiau nuo pareigų. Aš paskambinau, nes man nepatiko, kaip jinai elgiasi, tai aš patampiau truputį stygų. Nes ten žvejo, jie Grenlandijoje matyt, kad nėra Europos Sąjungoje. Dėl to ir Islandai, ne, nes jiems tada apribotų. O guik, žinai, žygi, kas yra? Po šitam strateginiai politikoje terminijoje. Grenlandija, United Kingdom ir Iceland. Tas gepas, pro kurį rusų povandeniniai laivai turėtų būti nepraleisti. Jo, nu gerai. Tai klausimas. Grenlandijų bazą tu turėjo šalto karo metu Jungtinės valstijos didžiulės. Dėl to jie netaip nelogiškai atrodo jų noras pasimti Grenlandiją su visam. Taip, nes jinai, kaip minėjau, va, tokia pakabinta visiškai yra tarp Europos ir Amerikos ir net neaišku, kur jinai yra, iš tikrųjų, niekas per daug neklausia. Čia geras klausimas, gali paklausti žmonių, va, ateis pašnekovai, paklaus, kur Grenlandija, kuriam šeiminė. Aš teisingai tą gapą įvardinau. Jis dar pačiam tik pasižiūrėk, kad irgi, žinai, protingesnis atrodytų, kaip tiksliai traktuoja. Aha, taip. Tai kas gero, žygi, kas blogo? Gero, aš gal geresniom žiniom pradėčiau. Gijuk, gerai, atsiprašau. Grenlandija, Islandija, United Kingdom. Aš sakiau, gujuk, iš tikrųjų, gijuk, sorry. Taip. Taip, geresniem, nu kaip geresniem, aš apie investavimą gal norėčiau pašnekėti šiandien, apie lietuvių investavimą ypatumus. Gerai. Kaip mes investuojame, kaip mums sekasi, kaip mes ar turtingi, neturtingi ir ar turtingėjame investuodami, ar neturtingėjame. Aš mačiau, tu pakartojai tą savo tokį lamentinį įrašą apie tai, kad Palangoje būtas vis dar brangesnis, būdamas blogesnis negu kur ten, Ibiza ir kur. Tai, ten aš aišku parenku tiesiog, noriu, žinai, kaip sakyti, su vandenį padrumsti, jo, čia tik taip, nes aišku paieškau ten kokį, žinai, ten kosmosas Palangoje 12 tūkstančių eurų kvadratinį metrą, būtas su visą pagarbą, ten neblogai rinktas, bet pirmame aukšte net be vaizdo jūrą, kur ten tas jokajo, kad ne jūra vaizdas, bet vaizdas į namą, kuris turi vaizdą į jūrą. O kiek metų jau jį pardavinėja? Tam? Ne, tik ką, čia tokia iššoka. Nu, pabando rinką, tiesiog bando pripratinti gal dalinai, nes čia ne šiaip būna, kad aš suprasčiau, kad šiaip žmogus nedėtų, bet čia per brokerius, tai čia toks kaip ir gal toks nėra visiškai, žinai, iš lempos nukabintas, nu, bet ten jau tos kainos tokius jau specifinis. Prestižinis, ten visi prestižiniai pas mus, ten kuo mažesnio ploto ir kuo to prestižiškai, nes šis rakazmas, aišku, ne prestižiniai, nežinau, kad prestižinis. Okay. Gali, prestižinis pagal kainą, to tikrai ne. Tai va, jo, tai yra, tų niansus negalvojama turtų čia ir grįšime. Labai gerai, kad pasakėjai, visiškai mes taip jaučiam vienas kitą turbūt. Jau per tiek metų žygiai. Nu taip, nes pat išgirdėjai investicijas, ypatumus, tai iš karto, nes aš nieko nesakėjau. Kai mane išmetė iš Luminoro už smulkias vagystas, tai vis tiek mūsų ryšys su tavim nenutrūko. Man bankas, aš jau negaliu ten dirbti, o tu ten likai, bet tu vis mane dar prisimeni. Gerai. Kažkaip neprisimeni. Nu, tu dar mažas buvai, kažkaip su Luminore. Esu patau. Jo, labai noriu. Jo. Tai va, tai jo, apie investavimą. Šiaip lietuviai pastarosius 5 metų labai paturtingėjo.
Iš visai neišimtis. Ne, ne, aš šypsiuosi dėl to, kad iškart matau celofaninę Lietuvą, kuris sako tau, ką tu čia, čia propaganda šaikos, aš neturiu už ką valgyti, nors pačka, reiškia, su viršsvoriu tai pasidažo. Tas yra, tai yra elgsenos dalykai, vis pakankamai suprantami, nereikia ypatingai pyktantų žmonių, nes tai yra pakankamai normalus apetitas, tai nebevalga. Pripranta žmogus, pripranta, ypač prie gero. Mm-hmm. Prie gero, tai pripranta negu prie blogo. Ir prie blogo pripranta, bet ir prie gero. Tiesiog pripranta. Ja. Žmogus prieš, pavyzdžiui, mūsų šeima, pavyzdys, į pirmą automobilį apskritai įsigijo gal 96-7 metais ir tas sudegė, bevažiuojant į Kauną, aš prisimenu, ten buvo toksai, nu, nesvarbu koks, bet sudegė, žodžiu, tai po to ten kiti prasidėjo, bet tai ten dėvėtas, ten būtų 15 metų, tai čia būdo vienas prisigisnesnių ir jis stabdydavo, policija pasislėpus už krūmų ir kaulydavo ten tų pinigų. Pinigėlį. Jo, jo, apskritai, jeigu būdavo ten kažkoks. Dabar jau tas vietas, aišku, auga, didėja, žmonės nori vis geresnių prekių, prekių jau nebeužtenka, šiaip prekės nėra jau ta tokios brangios palyginti su paimomis, nori pramogų dabar žmonės, aišku, pramogos jos pakankamai yra brangius, nes jų kaina dalies pramogų didėja su bendru pajamų lygiu, tai aišku, tie žmonės, patingi tie, kurie neturi gerų finansinių įgūdžių, bet apie tai kalbėsiu, jiem tų pinigų visą laiką yra per mažai. Bet tai normalu, aš Šveicarijoje gyvenau, mokiausi, dirbau ir ten buvo pakankamai populiarios laidos, kaip šveicarų šeimos neišgyvena Šveicarijoje, nu, tai čia toksai standartas. Tai čia nėra visiškai kažkas tokio, tokio kad reiškia, tai to bus, to buvo, bus, to buvo yra ir bus. Bet taip va, aišku, galbūt Lietuvoje tai su kažkokiu tai prieskoniu dar atsiranda tas prieskonis kažkokio tai, tarkime, niekinimo valstybės kaltinimo, kad čia va, kalta būtent va kažkokia tai Lietuva, ten valdžia ar kas tik nori, tai to gal šiek tiek yra daugiau, bet visose šalyse to yra. Bet bendras paveikslas iš tikrųjų yra tai, kad Lietuviai turtingėja ir Lietuvos namukių, šeimų gal labiau reikėtų sakyti namų, kad toks žodis nelabai geras. Jo, labai geras žodis. Taip, nu, toks geras, bet jau dabar... Čia vėlgi ta šeima maršinių Lietuva labai pyksta. Koks čia namų ūkis, čia mes šeima, čia šventi. Tai toks normalus householdas. Šiaip geras žodis, gal tas tos asociuosi su gyvulių, žinai, neskiri žmonės. Tegu jau, tegu jau ten. Taigi būna debilų, kurie sako, aš neįsiu tarnauti kariuomenę, nes tarnauja tik šunis. O kaip yra, reiškia, tarnyba... Ai, žodžiu, tarnauti. Ne, jo, tai debilai, jis susigalvoja kažkokį semantinio, reiškia, spastui, kurios patys tam patenka ir susilaužo stubro kaip pelytė. Taip, taip. Sutinku, nes tiesiog tas žodis, jis yra standartinis, oficialus statistikos tarnybų naudojamas žodis, namūkis tai yra... Be abejo, nėra nieko blogo. Suprat, nieko blogo. Tu neturi savęs kalibruoti pagal šunaujos, ten, žinai, šokdynę. Nu, eina į pavilnių. Ar teisingai, sakau, gerbam žinau, aišku, kad teisingai. Oficialus žodis, tai galim duoti, tikrai. Tai va, tai namų ūkio, kai namūkis tada tinga, namūkio turtas per pastarsius 5 metus padvigubėjo, ne daugiau nei padvigubėjo. Mhm, didžiulis šuolis į viršų. Žiūrį daug. Ir priežastys yra, visgi pagrindinė priežastys yra, kad augo Lietuvos ekonomika. Aha. Labai didžiulė buvo inercija per 20-osius metus ir mes dėl to ten tiesiog prašokom tas visas pandeminius, ten tos sugretimus, visą kitą ir dar iki dabar iš inercijos einam į viršų ir judam į viršų. Atsirado ir vienaragių, mes kalbėjo esam. Ir pramonės įmonės labai daug investuoja ir mes pritraukiame daug dar užsienio investicijų ir daugelį aspektų mes geriau atrodom nestai, praeitą kartą kalbėjom. Mhm. 4-0 jau duoda nestą. Čia negalim testų, bet šiaip, tiesiog parodom, kad mes ir taip gerai važiuojam visus Baltijos šalis ir mes dar geriausiai iš Baltijos šalių. Tai pagrindinis dalykas. Kitas dalykas, aišku, buvo, kad išleist ir būti mažiau buvo progų ir pandemija, nu, bet kaip buvus, kaip nebuvus, mes susikopime to turtelio. Mhm. Ir jau atsiranda tikrai nemaža dalis žmonių, kurie to turto turi. Tas atotrukis, čia yra įdomi statistika tokia, kad kai įstojame Europos Sąjungą, pavyzdžiui, Italai, Italija, ne, Italija, išvadinu Italiją, turtinga, ne, tai yra skurdi, pilna turtingų žmonių šalis. Mhm. Nes Italija, nu, tokia valstybė prasiskolinusi ir vis kaulė pinigų iš Vokietijos. Bet pagal gyventojų turtą, skaičiuojant namūkių, Italijai turtinių gyvenę negu vokiečiai. Žiūrėk, aš tokio tai įsitarsiu, bijau pamiršti. Mes šitose statistikose atrodytume dar geriau, jeigu ne vienas faktorius, kuris prakeikia visą Europą nuo vidurio į rytus. Aš turiu minį ką, kad
pas mus žmonės, pirmoji tik tai karta atsiranda, kuri turi jau turtą didelį nekilnojimą. Ir tas eina į statistiką. Ir, pavyzdžiui, vakarų Europos šalyse, tarkim, žmogus, kuris uždirba ten mažiau vidurkio, jis vis tiek statistiko atrodo turtingas, nes jis turi paveldėto turto. Nekilnojimo dažniausiai ten žemė. Nu, tas pat. Ar tas yra faktorius? Bendrai turto, sakyčiau, ne tik nekilnojimo turto. Taip, apskritai. Netgi gal, papildyčiau, kad netgi gal kaip tik kito turto dar daug paveldė, okay, be nekilnojimo turto, jo, nes nekilnojimo turto tai, ten... Tu supratai, mes tiesiog dabar gerai gyvenam, nes mums pagaliau atėjo pradėjo pinigai, bet mes nuo nulio pradėjom. O ten koks nors vakarų europietis, jis turi, kad ir uždirba mažiau ten pagal atmetų, reiškia, proporcingai, bet jis turi to turto. Teisingai, ne? Taip, visiškai teisingai, nes mes atgavę nepriklausomybę, prieš 30 beveik 4 metus, 90 metų buvo pirmieji reketas į pabrėžti, nes dėstai Latvijai tik 21-ais. Mes 90-ais vienintelį dar kentėjom ekonominę blokadą. Aš tai visai pabrėžiu, žinok, aš nekada pamirštu to. Taip, aš tai lygiai taip pat kaip pabrėžiu, kai estai Latvijai jau galėjo statyti savo valstybę su triuškinę bolševikus 19-ais praktiškai metais. Mes dar turėjom kovoti su šovinistinė pasiutlygė sargančiais idiotais, kurie šiandien, ačiū Dievo, jau pasveiko, aš kalbu lenkus, turiu minį. Lenkus ir bendrai tas karas buvo lenkų, bolševikų, tai... Aš turiu, mes žymiai turėjom nepaprastai prastesnės sąlygas startinės negu Latvijos. Taip, okay. Nes jie buvo jau arčiau tų skandinavo dar tuo metu. Jie jau pradėjo vystytis, mes dar turėjom karo stovį dar ilgai, taip. Nes kariavom su tais psichais. Iki 30, dabar bijau, mūsų karo stovis ar ne 9-8 metų, kažkaip ten labai ilgai. Karo stovis pas mus buvo iki pat 38 iš esmės ultimatumų, kurį tie, reiškia, psichiškai šovinistiniai nesveiki tuo metu lenkai mums pateikė kovo mėnesį 38 metais. Tarp kitų, neseniai vieną idiotą lenko nacistam užmačiau Facebook'e, kuris parašė štai ką. Nu va, lietuviai praradę Klaipėdos kraštą. Atsisuko į Lenkus ir nusprendė su jais nesipykti. Ir supranti, ant kiek bežionė žmogus. Jis yra Lenkų nacistas, vietinis. Neseniai čia. Jis yra Lietuvoje gyvenantis Lenkas, kuris apsimeta, kad nėra Lenkų nacis, o ilgainiui tu matai, kad jis būtent ir yra Lenkų nacis. Tai kokią klaidą padarė? 38 metais, kovo mėnesį, Lenkija mums skelbė ultimatumą. Vokietija iš mūsų Klaipėdą atima tik po metų. Supranti? Ir daug Lenkų iš tikrųjų taip yra nusiteikę. Tai su tokiais susimaišę galvoj, ne visi ačiū Dievui, bet daug Lenkų iš tikrųjų yra nuoširdžiai mano, kad, pavyzdžiui, Lenkų egzodą iš Vilniaus krašto, stalinistiniais laikais jau po antro pasaulinio, įvykdė lietuviai. Lietuvos jau nebuvo, buvo Lietuvos TSR, buvo marionetinė, ten net ne marionetinė, buvo sovietų rusų nacių vykdoma politika. Ir sovietų rusų nacijai išvarė Lenkus, o ne mes. Daug Lenkų mano, kad tai mes darėm. Daug Lenkų mano, kad mes, kaip valstybė, paneriuose, instituciškai, naikinom Lenkus ir žydus. Kai kurie lietuviai tai darė, tai mūsų gėda, bet Lietuvos nebuvo tada tuo metu. Ir tokiam Lenkui tu sakyk tada, aš labai atsiprašau, ponas Lenkė, bet pas jūs teritorijoje Osvencime jūs pastatėt koncentracijos stovyklas ir naikino žydus. Tada jie miškumša kamščius. Taigi čia vokiečiai. Taip, bet čia irgi ne mes, čia irgi vokiečiai. O jūs iš Vilniaus krašto varimo, tikrai ne mes, o rusų fašistų. Tai geras darbas buvo. Nu, tai čia labai, žinai, nu, emocingas, bet dievas žino. Tai, dar Lenkija norėjo ten dėl Klaipėdos krašto buvo, nu, bet čia buvo tokių politinių, kaip sakykime, pasistumdymų epocha. Aišku, tas laikotarpis nebuvo turbūt labai džiugus, nei mums, nei jiems kažkaip nepavyko susitarti būtų. Gal ir galimybės didesnės. Su Lenkijais nepavyko susitarti, o kaip tu galėjai tartis, kaip tu galėjai dylinti su ūsuotu šovinistu, kuris tave laiko už mužiką? Ne, tai vis tiek. Nemažą dalį tų sprendimų priimdavo vakarų šalis, tuo metu laimėjusius pirmą pasaulinį karą. Britai buvo mums simpatizavo, prancūzai nebūtų pašlemėkai. Jo. Nes Lenkams simpatija buvo didesnė ir norėjo sustiprinti Lenkiją tam, kad būtų buferinė zona. Bulvarkas, kad būtų. Tarp Vokietijos ir Rusijos ir Lietuva skaitė tokią truputį nepatikimą ir tokią persimą. Čia daug tų klaidų padarė ir kitų, aš gal nesakysiu, nes čia geopolitinė, bendrai geopolitinė, nu kaip klaidų tokių, bet, kaip sakyt, labiau gal norėtųsi, kad būtų vadovavusi vertybinė tokia politika, ką akcentuoja dažnai ir dar jau ir tada. Vat, pavyzdžiui, su Latvijos pavyzdys labai puikus. Žiūrėkit, kaip mes vieną su Latvijos pasirašėme. Nuostabiai, pabalsavo žmonės ir ne tik
pagal balsavimą, dar po to susitarėm truputį, kad mums... Pasistūdėm, tas... jie mums truputį dar mes jiems darėm. Ja. Taip, nes mes sakėm, kad mums būt reikia išėjimą prie jūros. Šventoje reikalinga taip. Taip, nes Klaipėda buvo vokiečių. Mhm. Ir Latvijos sutiko išduoti, reiškia, buvo toks... Jie ten spiriojosi, bet iš tikrųjų ten ginčiai turi žemės, turintų vienį, kad ten kuršai ir taip toliau. Tai, bet taip. Jo, tai čia geras pavyzdys, kaip civilizuotai sutarimai. Aišku, mums padėjo tą susitarimą pasiekti ir Antantę šiuo atveju turbūt Britanijai reiktų dėkoti. Taip, ir bet su Lenkais galėjom, pavyzdžiui, vat, su Valko, aš vat, buvau prašęs komentarą, čia prašau, nukitą, ten man visi, bet man tas ir patinka. Jo, pavyzdžiui, su Valko, tai su Valko tame, ten yra keros tos, nežinau dabar, kaip Lenkai ten vadina tiksta, bet režiai srytis regionai. Tai Seinų regionas turėjo vat, pagal tokį principą Lietuvą atitekti, iš tikrųjų, nes ten dauguma gyventų buvo Lietuvai. Lenko šovinistai, dabartiniai, kurie Facebook'e, vėl man priminėjai, iš tų, kurie čia nuočiai mano, kad Lenko egzodą iš Vilniaus įvykdė mes Lietuvė kaip instituciškai, o ne rusų fašistai. Tai jie nuočiai priekaištavo mus, kad mes Seinuose brūzdėjom, nors Seinai buvo mūsų teritorija, visada buvo, su Valkais, Seinai, Augustavas netgi. Ir, o tai ko jūs ten maždaug Seinuose, ten maždaug nesilaikė ten kažkokio paliaubų, nors jie Seinuose patys instigavo šlykštų perversmo bandymą, tai vat mes dėl to Vilnių paėmė. Įsivaizduoju tokią logiką. Ir mes turim dylinti. Ačiū Dievui, jie nėra kritinė masė. Kritinė masė Lenkų tarpe dabar yra normalus, faini Lenkai, su kuriais mes sutariam. Taip. Taip, Lenkai tai yra dabar mūsų nelitvinistai, čia yra pagrindinė geriai. Atrama ja. Ir stuburas kitoje, reiškia, sakykime, kovoje tokioje didesnėje, gal sakyčiau, ja. Vertybinėje. Mhm. Tai Lenkai tikrai yra labai gėris didžiulis. Jo. Visa Europa ir dabar tikrai ir taip, visiškai sutinku, jo. Taip. Tai va, grįžtant prie turto, tai tiesa, kad mes atgavę nepriklausomybę buvom pliki basi, buvom gavome tos investicinius čekius, privatizavome turtą, bet kito turto mes turėjome be galo mažai ir aišku dar dalinai nepadėjo jo kaupimui ir keletą krizių 90 metais, jeigu pamėtėm bankų krizė buvo taip toliau, tai tie dalykai paskatino tiesiog lietuvius tam tikrą prasme tos pinigus, kurie turi po pagalbę kišti, kažkur tai nerodyti, slėpti. Ir tas turto kaupimas, jisai papradžia, jinai buvo labai labai lėta. Ir bendrai tendencija, jeigu pasižiūrėti, ekonomika Lietuvos augo žymės sparčiau negu turtas sukauptas. Tarkime, jeigu mes pagal BVP vienam gyventojui jau viršėme 70% vakarų Europos vidurkio, aš žiūrėjau, nes Europos Sąjungo plečiasi, žinai, vidurkis turbūt pamažėja, tai pagal bendrai 80 turime, tai pagal turto lygį mes dvigubai mažiau esam, 35%. Ir tai yra normalu, vat ką tu sakai, nes turtui sukaupti reikia laiko, netgi, reiškia, jeigu mūsų ekonomika nebeauks, tarkim, 10 metų į priekį, tai vis tiek pagal turtą mes vysimės vakarus, nes tiesiog mes kiekvieną kartą vis iš tų pinigų, kuriuos uždirbam, dalį atsidedame ir didiname. Tai mes buvome, kai įstojame Europos Sąjungos skurdžiai, atotrūkis buvo nuo italų daugiau nei 20 kartų. Įsivaizduoja 20 kartų, dabar tik tais virš 3 kartų šiek tiek liko. Tai va tokio atotrūkio sumažino. Tai va kas skundžiasi, aišku, yra tie, kurie gali skūstis, yra dėl ko skūstis, bet bendras paveikslas reikia visą laiką nepamiršti, kad mes esame didžiulį padarę progresą. Gudresnis, koks nors labiau šmikis iš šeimo maršinės Lietuvos pasakyto, aha, arba vėgėlė pasakyto, o kaip su pajamų nelygybė? Ir tie žmonės nežino, kad toks yra dalykas kaip Gini indeksas, kurį galima irgi išsigūglinti, ne? Gali pakomentuoti. Taip, pajamų nelygybė Lietuvoje yra didesnė Europos Sąjungos vidurkis, bet jeigu pasižiūrėti vien tik tais darbingo amžiaus žmonių pajamų nelygybė, jinai yra netgi šiek tiek mažesnė Europos Sąjungos vidurkis. Čia yra toks įdomus paradoksas. Lyginant... Pas mus pajamų nelygybė yra didelė dėl to, kad pensijos yra labai mažos, santykinai mažos, sakykime, ir pensininkai vėlgi negalėjo, dabartiniai pensininkai neturėjo galimybės sukaupti pakankamai to turto kito ir jų vienintelis šaltinis, reiškia, dvi bėdos, kad pensijos valstybinės, nu jos mažokas, bet jos nelabai gali būti didelės, kitas dalykas, nes... Objektyviai, bet kitas dalykas tai yra, kad tiesiog pensininkai, tarkim, vakarų šalių gyvena nemažai dalin dėl to geriau, kad jie turi dar kitų šaltinių. Pajamų, tai ar ten privačiai kaupti, ar ten vienaip, kitaip, ten yra kaupimų sėmų, arba tiesiog kažkokios pildomas pajamos namos, ar kažkas... Bet tu paminėjai labai svarbų momentą, kad darbinio amžiaus... Šiek tiek mažesnė, aš irgi buvau... Šiek tiek mažesnė... Taip, taip, nes labai didelis užimtumas. Lietuvoje labai didelė dalis žmonių, ypatingai moterų, dirba. Moterų užimtumo lygis yra
Mes apstai labai skandinaviški šio požiūrės. Taip, taip, taip. Mūsų antras, trečias pagal Europos Sąjungą, po švedų ir dar matau kažką. Nu, ten, tarkim, į penkituką, tikai nes mūsų patenkam, tai tikrai pagal žinutumo lygį. Ir kadangi mažai yra darbo neturinčių asmenų, tai atitinkamai, jeigu dirbi, tai jau vis tiek maždaug tos pajamos jau ten... O lyginant su likimo broliais postkomunistiniam šalim? Gini indeksas mūsų koks? Įvairiai. Jis įskiria Čekiją, pavyzdžiui, Slovakiją. Ten pajamų nelygybė labai maža, viena mažiausių. Čekija ir Slovakija, Slovakija šiek tiek skurdesnė už mus dabar. Bet, jo, bet pajamų nelygybė ten didelė, bet ten jau nuo vėlgi nuo tų pirmųjų, kaip sakyti, pirmasis dešimtmetis talėmė, nes Lietuvoje buvo didžiulė regioninė skirtis, tarp sektorinė skirtis, nes pramonė mūsų labai smuko. Pramonė buvo paremta pigia energetika iš Rusijos, netėjo investicijos labai greitai ir ten buvo tarp perturbacijų. Čekijos, Slovakijų, Vengrių irgi atėjo investicijos, ten pirmasis šalistas, daug pramonės. Nacija iš Škodą nupirko. Vokiečiai. Viena iš Škodų, beje. Ir patys labai daug investavo, tai mes Kontinentalį dabar turime, tai kada mes turėjom prieš 4-5 metus, tai tenais jau tai praktiškai buvo 90-aisiais metais. Ir regionė skirti žiniai mažesnė, ir tokiu būdu jie sugebėjo tokį šiek tiek, na, tą modelį tokį kontinentinės Europos išlaikyti. Bet to jie nebuvo taip žemai. Tai jie nebuvo taip žemai. Jie turėjo startinės pozicijas žymiai geresnės negu. Tai nelygybė sunku ją labai mažą turėti, kai labai sparčiai augi. Va, tai irgi reikia žinoti, nes, nu, kai augimas yra spartus, tai vis tiek... Pirmis, kas augimas spartus mūsų buvo. Mūsų. Eksponentiškesnis negu jų. Taip. Nes žemesnis startas. Natūralu, taip. Mes einam viršų, tai dažniausiai ekonomikoje yra taip, kad... Aš visi du runkelis, koks klauso, tai visi apsirūčiai nieko nesupranta, ką tu sakai, ir vis tiek jam bus. O pajamų nelygybė pas mus tragiška. Vėgėlė, pavyzdžiui. Tau jis nesuprastų, ką tu pasakai. Gerai, bet bet labai įdomu. Bet jinai nėra labai, pavyzdžiui, jeigu dirbančiųjų pajamų nelygybė ženkliai sumažėjęs ir sodrova, kaip tik paskelbė duomenys, tai turi tikrai labai operatyvius duomenys. Dar viena gera naujiena. Jo, jinai yra, turbūt, ko gero, turbūt nesumėgosi žemiausia per kitą stebėjimą laikotarpį sodros, bent jau net 20 maždaug pradėjo tokias rinkti duomenys. Tai, irgi, atsiprašau, kad aš vis pertraukiu, aš tiesiog tai labai įdomu dalykai. Tai labai įdomu, nes kai pertraukiai, tai įdomiau, ką aš vienas, tai čia galiu šiaip pašnekėti kažkur, tai konferencijai kažkur. Tai čia įdomumas yra. Taip, tai ta nelygybė yra bendrai didesnė, dirbančių, darbingo amžiaus žmonių yra net mažesnė. Nėra sąjungos vidurkis, nes didžiausiai yra tokios rašytės, aišku, kur didelisnė darbo lygis, Italija, Graikija, nu, pietų šalis pagrinde, Prancūzija netgi galvos, net ten galėtų patekti, ten irgi visokių niansų yra. Tai mes taip turime didesnę, turto nelygybė yra tikėtina, nėra tokių domenų palyginimų, bet va, turto nelygybė turėtų būti mažesnė, nėra sąjungos vidurkis, va čia irgi įdomas reikas, galim, kad yra, bet nėra domenų, negali pasakyti tiksliai. Niekas taip nelygina tiesiog į turto nelygybės, nes visi kalba apie pajamų. Turto, kodėl? Nes didelė labai dalis lietuvių, didžiausia be Europos Sąjungoje, turi.